Na, visų pirma, noriu pasveikyti Uteną su labai geru žaidimu. Juventus rodo paskutinius mėnesius tikrai brandų žaidimą, sakykime, išskyrus pralaimėjimą Ajakui. Turėjo 6 pergales iš eilės, dabar 7. Taip kad, sakysim, ši komanda ant bangos, o mūsų komandai žino, kad mes tikrai ne ant bangos. Aišku, pačiu žaidimu, kaip ir buvau patenkintas, nes žaidėm neblogai, greitai pasikeitė žaidimo stilius. Deja, krepšinis turi du skirtingus dalykus – žais krepšinį ir laimėt rungtynės. Turėdami minutę 10 iki galo 4 taškus ir kamuolį nesugebėjom net užpulti, todėl padarėm paskutinę minutę 4 klaidas. Čia turbūt rodo žaidėjų nepasitikėjimą, nesugebėjimą, ypač gale, sakysim, koncentruotis, vertinti tą, ką darėm visas rungtynės. Jeigu su Šiauliais mes žaidėm blogai 5 minutės, tai sakyčiau, šiandien buvo truputėlį geriau, nes ir stipresnis varžovas, ir mes tik prastai sužaidėm paskutinę minutę. Na, nemanau, kad įvyko kažkas netikėto, kadangi mes žinom situaciją. Aš treniruoju klubą 3 treniruotės, man yra sunku kažką pakeisti, bet stengiamės pakeisti su mūsų dideliais, taip kaip ir su Lopeta ir su Gudaičiu, sunku žaisti prieš Juventus, kadangi jų tiek Čepukaitis yra mobilūs, greiti žaidėjai, tiek Galdikas, todėl man teko žaisti su vienu Gordonu visas rungtynes praktiškai 35 minutės. Gaila, kad pritrūko tos minutės. Šiaip, nu ką čia, verksim. Reik žiūrėti į priekį. Šis pralaimėjimas, ši istorija, reik braukti brūkšnį ir žengti tolyn. Ateiti komandą viduryje sezono yra ir taip sunku, bet ar po šito pralaimėjimo galvojate, yra sunkiau negu tikėjotės, ar yra taip, kaip ir tikėjotės? Ne, ir aš sekiau Lietuvos ryto žaidimą visą sezoną ir aš matau problemas ir dabar jas matau. Ir aš tikėjausi, kad bus sunku, nes paprasčiausia daugelis gal trenerių net nebūtų priėmę tokį sprendimą pačiu karščiausiu momentu ateiti, patreniruoti vieną kartą ir žais Karaliaus taurę. Čia tik aš galėjau tai padaryti. Ir aišku, būtų logiškiausia buvo ateiti po sekmadienio, pirmadienį ir pradėti viską nuo to brūkšnio, bet nu, susiklosė situacija taip, kaip dabar. Aš manau, kad kažkokį poslinkį mes padarėm žaidimą, taip manau. Na, pralaimėjom. Na, žiūrėsim, liko dar vienas titulas, liko čempionatas, reikia susikaupti, dabar turėsim truputėlį daugiau laiko, turėsim treniruočių daugiau, kažką pakeisti, kažką savito padaryti, nes ne todėl sakau, kad pakeisim, kad kas nors blogai, nes kiekvienas treneris turi savo matymą. Aiškiai rodo, kad mums tikrai reikia 4 pozicijos žaidėjo, nes jeigu Kisielis daleiskim gauna baudas, Gordonas nėra toks ryškus 4, koks reikalingas. O mes tokio pakaitalo, Jucikas dar, sakykim, nepribrendo pilna verčiai būti komandos, gali epizodiškai, bet tai ne žaidėjas, kuris gali nuspręsti komandos rungtynių baigti. Taip, kad mums tikrai reikia 1/4 ir bandysim ieškoti, tada gal reikalai truputėlį pasitaisys. Esu gal kiek nusivylęs ir, sakykime, nežinau kodėl, bet gal, kad naujas treneris ir truputėlį netaip man sužaidė šiandieną David Loganas. Paprastai mes pripratę įmatinti sunkiais momentais, įmantis iniciatyvos šiandien kažkaip, ar jo nuovargis duoda savo žinot, bet jis nebuvo aktyvus, ypač lemiamos minutės, ir aš tikėjausi, kad kažką jis padarys savitą. Kas atrodo jums simpatiškiau, ar Fischerio, ar Hanovo? Na, jie yra vienodo, sakykim, stiliaus žaidėjai ir aš kodėl kartais kalbu apie kai kurie treneriai mėgsta turėti vienodo stiliaus žaidėjus, aš paprastai mėgstu skirtingus, jeigu nesigauna greitas žaidimas su mažu, turi didesnį žaidėją, kuris gali, sakysim, sužaisti ant laukos to ar panašiai. Mano biški vizija kitokia, bet aš nenorėčiau skūsti žaidėjus. Žaidėjai taip, kaip žaidžia. Jie abudu yra neblogi, neblogai ginasi, gal sakysim, Corey Fisheris geriau puola, bet, sakykime, Hanachas geriau gal valdo komandą. Ir viena iš mano turbūt buvo klaidų, kad aš galia man reikėjo gal išleisti Hanachą, jis toks atsargesnis, net toks agresyvus, gal nebūtų pamesti tie kamuoliai, bet ką čia dabar po rungtynių būtų, nebūtų. Buvo taip, kaip buvo. Na, aišku. Aš ir pats ieškojimų kelį ir jie tokiam ieškojimų kelį suprast, ko aš noriu. Taip, kad, sakysim, tarpusavo ryšys dar su komanda mano labai labai silpnas. Na, mums reikia truputėlį laiko.